Na, laba diena, dabar esu Osakos centre. Na, dabar 22 laipsniai spalio. Na, šiandien tai spalio 6 diena. Na, labai gražus oras. Na, pradėjus spalio mėnesiui, na, jau aš jaučiu, kad čia yra ruduo. Na, vėsiau, daug vėsiau. Praėjusios savaitės buvo, na, kartais, na, gan karšta, bet dabar tai jau visai ne vėsu. Ir, na, šiandien tai dienos metu buvo 24 arba 5 laipsniai, bet dabar 2 ir naktie bus šalčiau, vėsiau. Na, šiandienio naktį, na, tai iki ryto buvo 14 laipsnių, labai buvo šalta. Na, aš manau, kad šiandien naktį irgi bus šalta. Na, šiandien aš turiu, na, laisvą dieną, todėl esu Osakoj. Ir šiandien tai ypatingai geras oras, labai geras. Na, šią savaitę, na, buvo, na, daugumą dienų buvo, na, apniukas. Na, blogas oras buvo. Na, yra kažkoks paminklas, bet nežinau, kas reiškia. Na, toks paminklas irgi ir Japonijoje, kaip Lietuvoj. Na, matote, jau žaluma nykšta. Aš manau, kad tai per greita nykšta. Nes dar spalio mėnesio pradžia ir įprastai, na, kiek prisimenu spalio mėnesio pradžia, tai na, buvo, na, graži žaluma, bet jau dabar nėra. Ir pagal oro prognozę šiandien, na, saulė nusileis, na, 17:36. Na, todėl dar yra valanda. Na, tik valanda. Na, tai yra upė Osakos centre ir palai upė yra, na, daug kavinių, restoranų. Ir, na, gražiai atrodo, na, bet pati upė nėra švari, todėl geriau neplaukti, maudytis. O ten yra Osakos birža. Na, čia yra sodas ir, na, pavasarį, na, kiekvieną pavasarį labai čia gražu su rožėmis. Na, dabar tik prasidėjo ruduo ir jau nėra gėlių. Ir čia upės realybė. Daug yra šiukšlių. Na, tai yra miesto realybė. Ir čia yra Osakos didžiausia ir ilgiausia gatvė. Na, yra labai daug pastatų. Ir gan yra verslo rajonas. Ir tai yra 4 kilometrai ilgio, labai ilga.
Na, sugrįžau į Osakos centrą. Nelabai gražu čia visada naktį. Ir dabar daug žmonių grįžta namo. Na, bet aš manau, kad daug žmonių šiandien, na, eis paprastai išgerti, nes šiandien tai penktadienis. Na, čia yra minia žmonių ir visi eina tą pačią gatvę ir na, jaučiu, kaip esu dabar ekskursijoje. Na, dabar einu kartu su jais, kaip ekskursijoje. O ten yra Osakos geležinkelio stotis, na, ten, kur yra stogas, didelis stogas. Na, yra didžiausia stotis Japonijos vakaruose. Ir tai yra prekybos centras, na, irgi, čia irgi prekybos centras ir už manęs irgi prekybos centras. Na, čia visur yra prekybos centrai. Ir ten yra įėjimas į stotį. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos. Ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!